O dabar truputėlį pakalbėkime apie kalėjimą. Kodėl tai yra svarbu? Žmonės nesupranta, kodėl tai yra svarbu. Nu, sėdėjo, laikė kažkokį arabą be teismo, čia pas mus yra tas toks biški rasistinis Lietuvoje, tas toks laukas, kur vat, jeigu sėdėtų ukrainietis kalėjime ir jam išdurtų akį, būtų kitai, bet pat jeigu tai arabas, tai tada galim nurašyti. Ne, tai yra iš tikrųjų labai svarbu. Pasakysiu esmę viso šito reikalo, kaip aš suprantu. Jeigu Adamkus žinojo apie tą kalėjimą kaip valstybės vadovas, tai yra iš tikrųjų žiauriai blogai, tai yra katastrofa, tai yra nusikaltimas, bet kokiu atveju jis kontroliavo situaciją. Na, valstybės vadovas darė blogą žingsnį, bet jisai žinojo apie tai. Jeigu valstybės vadovas, prezidentas Adamkus, nežinojo, tai tada yra iš vis pravalas, kadangi tai kokia čia valstybė, jeigu gali vykti tokie dalykai be žinios vadovybės, kalėjimai veikti. Pasiklausykim archyvinį tuometinės pretendentės būsimos į prezidentus Šimonytės ir dar vieno konformisto, yra toks Vygaudas Ušackas, atsakymo į BNS klausimą, būtent apie tą kalėjimą. Kokia jūsų nuomonė apie CŽV kalėjimus? Aš tiesiog gal papildysiu nuo savęs. Ar Lietuva turėtų, ką Lietuva turėtų daryti po Europos žmogaus teisų teismo sprendimo? Turėtų vykdyti sprendimą. Sprendimas nėra tik pinigų išmokėjimas. Jūs turbūt žinot, sprendimo dalis yra nurodymas ištirti visą informaciją ir išsiaiškinti, ar Lietuva tą gali padaryti ir ar jūs kaip prezidentė užduotume tokį politinį toną tęsti ir atnaujinti tyrimus. Aš manau, kad tą turi spręsti vis dėlto prokuratūra, teisinės institucijos, o klausimas, kuris man šiuo atveju yra svarbesnis ir įdomesnis, tai kaip apskritai galėjo susiklostyti tokią situaciją, kad aukščiausi valstybės vadovai galėjo nežinoti apie tokius įvykius. Ponas Ušackas. Aš manau, kad visa ta byla sukėlė didžiulį sąmyšį ir padarė daug reputacinės žalos Lietuvai. Pradžioje visų pirma mūsų santykiuose su Amerika. Ir čia prezidentė, nežinau, tyčia ar netyčia tai darė, bet turėjo labai neigiamą poveikį mūsų santykiuose su svarbiausia saugumo garantija teikiančia šalimi. Antras dalykas. Be abejonės yra tai, kad man gaila, kad mes neginim savo pozicijos. Jeigu mes pasitikėjom čia esančių Seimo narių bendrą komisiją, mes turėjom ją ginti. Trečias dalykas, jeigu jau taip gavosi, kad žmogaus teisų teismas priėmė sprendimą, mes turim jį vykdyti ir ne tik vykdyti, bet taipogi išsiaiškinti tuos, jeigu tai buvo, kas elgėsi nepagal teisę ir leido žmogaus teisų pažeidimams. Tai pasakius, aš kaip tuometinis ministras, nežinau, ką Kubilius, Andrius žinau, kaip premjeras, man tuometiniai saugumo departamento pareigūnai, vadovai teigė, kad tos vietos buvo naudojamos visiškai kitai paskirčiai. Taigi, kas čia yra įdomaus, visi žino, kaltinimai Valdo Adamkui turėjo būti pareikšti iki 2018 metų, ten rudens kažkur. Apie tai mes daug esam kalbėję ir yra publikacija, kur labai viskas aprašyta, jinai vadinasi irgi iškalbingai. Tik prezidento Adamkaus mirtis Lietuvos vyriausybei ir prokurorams bus kaip akmuo nuimtas nuo kaklo. Ir čia viskas aprašyta, va čia sėdė gerovės valstybės kūrėjas būsimas su Adamkum, labai jo čia idealas yra Adamkus Nausėdos, nu viskas tvarkoja. Va, čia viskas yra aprašyta, pasisakymai ir saugumiečių mūsų ir taip toliau, viskas žinoma, kam įdomu, galite susipažinti. Bet aš Stanislavą paklausiau paprasto dalyko, aš sakau, kokia ten data buvo, kad iki kada turėjo būti pareikšti kaltinimai Adamkui. Ir Stanislavas irgi tiksliai neatsiminė. Nu, ten maždaug tokia data, sakau, pažiūrėk tiksliai, kad, nu, matytume. Ir Stanislavas man atsiuntė mailą. Pasirodo, kad yra 4 tarptautiniai teismų sprendimai dėl slaptojo kalėjimo Adamkaus. Yra 2012 metų Jungtinių Tautų žmogaus teisų komiteto baigiamos pastabos, kad Lietuva pažeidė tarptautinių pilietinių ir politinių teisų paktą ir pareikalavo nubausti kalėjimo įkūrėjus ir administratorius. Po to yra 2014 metų Jungtinių Tautų komiteto prieš kankinimus baigiamosios pastabos, kur konstatuota, kad Lietuva pažeidė konvenciją prieš kankinimus ir turi
užbaigti iki teisminį tyrimą iki tada. Tai 2017 Jungtinių tautų priverstinių dingimų komiteto baigiamosios pastabos, numeris toks, kur konstatuota, kad Lietuva pažeidė konvenciją dėl priverstinių dingimų ir turi užbaigti iki teisminį tyrimą. Tai yra perduoti kaltinimą aktą į teismą iki 2018 metų rugsėjo 15 dienos. Kitaip tariant, 2018 metų rugsėjo 15 dieną, nu, vėliausiai vaizdžiai tariant, Valdas Adamkus, šitas nusikaltėlis, turėjo būti areštuotas. Jau per tiek laiko be abejo jau būtų ir nuteistas, ir sėdėtų, kaip ir šnipas Algirdas Paleckis, nu, komfortabilioj vienutėj, irgi gal sukurtų muzikinę grupę, eilėrašius rašytų, nežinau. Tavo žodis. Netiksliai. Aš tada, suprantat, padariau klaidą, kai sakiau, kad Jungtinės tautos, va šitas priverstinių dingimų komitetas, įsakė iki 18 metų rugsėjo 15 padaryti. Tai yra mano klaida. Aš nepastebėjau, kad yra Jungtinių tautų žmogaus teisių komiteto sprendimas. Ir tas sprendimas yra 12 metų. Tai suprantat? Taip. 12 metais. Tai turėjo būti ne iki 18 metų, o iki 13 metų, rugpjūčio 31. Tai 13 metų, rugpjūčio 31, jau Adamkaus byla turėtų būti Vilniaus apygardos teisme baudžiamoji. Tai va 13 metų, tai yra prieš 9 metus. Taip, ir va čia tu įrašai, kadangi trys Jungtinių tautų teismai pripažino, kad buvo tas kalėjimas 2018, gegužės 31, Europos žmogaus teisų teismas priėmė sprendimą abu Zubaida prieš Lietuvą byloje, kuo tai baigėsi, mes žinome, konstatuota, kad kalėjimas buvo, konstatuota, kad žmogus kankinamas buvo, 300 puslapių dokumentas, jisai verčiamas jau 5 metai į valstybinę lietuvių kalbą ir iki šiol niekaip neišverstas, o Valdas Adamkus, nusikaltėlis numeris vienas, laisvė. Tai baigiant, aš noriu tik tokį klausimą užduoti šitiem nausėdiniam veikėjam ir jų vadinamai žiniaslaidai, jų rūporam, taip reikėtų pasakyti. Kai jūs kalbat apie žmogaus teisės, kai jūs kalbat apie įstatymus, kai jūs kalbat apie demokratiją, kai jūs kalbat apie civilizuotą pasaulį, tai mes daugiau apie nieką nekalbėkim, tik apie šitą failą. Jeigu tame faile keliamus klausimus jūs neturite atsakymo, tai jūs nedrįskite daugiau iš vis kalbės savo nesąmonių. Jūs jau va čia sėdit, nes jūs dengiate ir Nausėda yra, žinodamas visą šitą informaciją, čia pirmas turėjo kreiptis į prokuratūrą, pirmas turėjo kiekvieną dieną apie tai kalbėti, kad Lietuva tapo violetinė vieta visame pasaulyje, kur buvo nelegalus kalėjimas, įsteigtas, nežinau, ten už kiek milijonų, tai yra visiškai jau nebesvarbu, kas ten kiek iš jų gavo. Bet tai vat visa tai yra jūsų demokratija, jūsų įstatymai, jūsų civilizuotas pasaulis. Tai jūs eikit po velnių su visa savo šitą civilizaciją toli, toli. Važiuokit į Ukrainą, jeigu norit, tenai kariaukit. Norit, nepatinka Ukraina, į Siriją važiuokit. Afganistane reikia pakariauti. Lietuvos kariai siunčiami ten ir į Afriką. Tenai važiuokit į karštų. Tenai ir vietoj viską įrodinėkit. Bet apie demokratiją, žmogaus teisės ir panašius dalykus užsičiaupkit vieną kartą ir visiems laikam. Nu, žinau, kad jūs to nepadarysite. Aš įsiterpsiu. VSD vadas pasakė, prezidentas Adamkus žinojo tiek, kiek reikėjo. Tiek, kiek reikėjo ir žinojo apie tą kalėjimą. Adamkus pasakė, aš kaip nekaltas, nes aš nežinojau. Tokiu atveju vienas žmogus sako vienaip, kitas sako kitaip. Amerika privalo pasakyti ir pateikti įrodymus, ar žinojo Adamkus prezidentas apie kalėjimą ir davė tam sutikimą ar ne. Jeigu Adamkus žinojo, jis turi sėsti. Nesvarbu, kad paskutinė gyvenimo diena. Jis turi sėsti, turi būti nubaustas pagal Lietuvos įstatymus, už viršytus įgaliojimus, už neteisėtus sprendimus. Jeigu Amerika neturi įrodymų ir Adamkus turi kokius nors įrodymus, kad Amerika elgiasi neteisėtai ir taip toliau, tai Amerikos valdžia
privalo atsakyti Lietuvos žmonėm, kokie Amerikos pareigūnai dalino kyšius ir tuos žmonės išduoti Lietuvai. Ir tie Amerikos pareigūnai tada privalės pasakyti, kam tie 27 milijonai buvo Lietuvoje išdalinti. Ir tada šimtas, klausimas šimtas. Bus pabaigtas. Šimtas. Ne. Pagal kongreso ne. Tyrimą 27 milijonai, tris kartus dalinti pinigai. Tris kartus dalinti. Žiūrėkit. Ir dar pabaigsiu dėl Ušacko. Ušackas savo pasisakyme, nors žmogaus teisų teismas jau patvirtino ir įrodė, kalėjimas buvo ir jame sužalotas ir kankintas asmuo. Ušackas sako, reikia išsiaiškinti, ar kankintas, ar sužalotas. Reiškia, Ušackas apsimeta, kad nepripažįsta Europos žmogaus teisų sprendimo, nepripažįsta įrodymų ir jam reikia naujų įrodymų. Taip, tai yra visa tokia Landsbergių bendruomenė, tokia yra visa žmonių partija ir tokie yra visi Lietuvos teritorijos administratoriai. Jie nieko bendro neturi su teisė, teisingumu, demokracija, civilizuotų pasaulyje. Absoliučiai nieko bendro. Diktatūra. O kai jūs sakot, kad čia jie turi kreiptis, paklaus kažko amerikiečių. Nu, žiūrėkit, vasalas kreipsis į šeimininką kažko klausti. Nu, nejuokinkit, kai Lietuva turės savo valdžią, diktatūra. Tada abejo, bendradarbiaujant su jungtinėmis valstijomis bus praktiškai be problemų viskas sužinoti. O kol yra vasalai šitie, kol yra šitie kai kurie antžmogiai, kai kurie parsidavėliai, va toks Nausėda, tai aš net nežinau, kaip jį pavadinti. Žmogus viską žino, jis net nedrįsta atsakinėti ekspertai EU laiškus nusius. Iš vis tyli, anksčiau Grybauskaitės laikais. Kaip gerai būdavo, ten bent parašydavo visada. Ačiū, gavome, susipažinome. Čia nei gavome, nei negavome. Kažką norėjai sakyti, Stanislavai, dar apie pinigus. Nu tai apie pinigus šitam sprendime Strasbūro teismo parašyta suma yra 300 milijonų trim kalėjimam skurti. Super. Nu, tai kadangi trim kalėjimam yra skirta bendra suma 300 milijonų dolerių, tai aš skaičiuoju, kad vienam kalėjimui yra 100 milijonų dolerių. Tokia yra suma parašyta va, šitam sprendime. 88 punktas. Ir kas yra labai svarbu, bet mes dabar nežinojom, va čia liko. Čia gali būti skirtumas, nes kongresas, kur kyšiam išdalino tris kartus, ne statybai, bet kad statyba geriau vyktų. Kad geriau vyktų, taip. Nu taip, nu. Ten kyšiam. Vienu žodžiu, visą šitą galima labai lengvai įsiaiškinti, jokių problemų nėra, cento tikslumų, kur kokie kyšiai buvo, bet kol yra vasalai, kol yra kolaborantai. Žiūrėkit, patikslinimas, yra parašyta 300 milijonų, neįskaitant atlyginimų darbuotojų, tai tik tai infrastruktūrai 300 milijonų. Tai vadinasi, ne. Taip, atlyginimai buvo atskirai, bet aš taip įsivaizduoju, kad kyšis yra ne prie atlyginimo, aš taip suprantu. Tai va, ir dar kas svarbu, labai svarbu šitą pabrėžti, kad sprendimų yra keturi, o pats pirmas sprendimas buvo dar 12 metais ir jis iki šiol neišverstas lietuvių kalbą. Taip. Mes dabar labai gerai sakai, mes paprašysim, kad ir šitas sprendimas būtų išverstas į valstybinę lietuvių kalbą. Visi sprendimai, kad būtų išverstas į valstybinę lietuvių kalbą. Keturi, visi, taip. Turės darbo bubnyti ir jos vertėjai. Gerai, tiek mes eilinį kartą parodėm apie aferistus, papasakojom, parodėm, kokie niekšai užvaldė Lietuvą. Kalbamės labai ramiai, be emocijų. Ir turbūt visi puikiai supranta, kad norint kažką padaryti, nu, nelabai čia ir emocijas jau reikalingos. Niekšus mes rodom kiekvieną dieną. Failas su kalėjimu, jis kadangi ypatingai gėdingas, nes čia ne šiaip pavogė ten milijoną, ten pastatė kažką blogai, nugriuvo ten, šiaip tiesiog pavogė. Bet, nu, padarė didžiulę gėdą. Ir tą gėdą iki šios akimirkos dengia visi Lietuvos teritorijos administratoriai, pradedant su dabartiniais, su Nausėdom, Šimonytėm, kur viską puikiai žino, bet dengia. O tai, kitaip tariant, jie yra nusikaltelio numeris vienas bendrininkai. Nesvarbu, kad žmogus senas, nu, ką padarysi. Nacių nusikalteliai teisiami ir gaudami buvo 100 metų, jokio skirtumo.
Čia padarytas nusikaltimas prieš Lietuvą ir prieš visus Lietuvos žmonės. Ir čia tik Simas, čia tik vienas iš tų nusikaltimų, bet jis labai aiškus, visi teismo sprendimai jau yra, jau nereikia fantazuoti. Viskas yra. Bereikia ko? Antrankių, nu, patogios, padagaus krėslo ir patogiai ten žmogų ir gerai maitinti ir čia viskas taip. Bet jis turi būti areštuotas ir teisiamas. Už tokį nusikaltimą, nežinau, kiek metų duoda, irgi tai visiškai yra nesvarbu. Bet dar kartą pakartosiu, Nausėdos, visi kiti, kurie čia dabar kovoja už Ukrainą, tai jūs, man labai gaila Ukrainos tarp kitko. Labai gaila, kad va tokie žmonės, tie kovotojai už demokratiją ir civilizuotą pasaulį, jie, na, kai kurie net nesąmoningai, kai kurie labai sąmoningai daro blogai ukrainiečiams. Labai blogai. Ir norėtųsi, nu, aš turiu tą viltį, va žiūrėdamas į Eduardą Vaitkų, į Stanislovą Tomą, į Lietuvos gyventojų pasipriešinimo okupacijai centrą. Prisirašykite prie mano kanalo, o jeigu jums reikia parašyti skundą į Europos žmogaus teisų teismą arba aukščiau į Jungtinių tautų organizacijos teisminės institucijas, parašykite man e-mailą arba paskambinkite per WhatsApp'ą.